Mėly Lietuvos sodininkai ir sodininkai mėgėjai, atėjo laikas rudenį pasirūpyt sodmenimis. Arba, kitaip sakant, ruduo taipogi vaismedžių sodinimo metas. Taigi, mėlyjei, norint pamatyt, pasikonsultuot, pabendraut, įsigyt, ne tik tai sodinukų, aš galvoju, kad ten bus įvairiausius sodininkams reikalingų medžiagų, kviečiu Vilniuje rugsėjo 21 ir 22 dienomis prie prekybos centro Banginis atvykti, pasikonsultuoti, pasibičiuliauti, nusipirkti, pasodinti ir džiaugtis rudeniu.